Sveiki, bičiuliai, sveiki iš ryto. Na ką, žodžiu, grįžtu pas jūs iš Facebook kalėjimo. Buvau neteisėtai pasodintas, užbanintas, kaip sakant, dėl morkų žudimo, morkų, pomidorų, ten paskutinis banas net kapoklė, kur morkas pjausčiau, tai net juokas ima. Aišku, mes dirbom kitame profilyje, gal ne visi buvo matėt, gal ne visi atėjote į draugus, o jeigu nebuvau drauguose, tai ir nematėt tenai mano aukcionų. Na ir ką galiu pasakyti, grįžtame su dar didesnė jėga, dar didesniais planais, su naujom galandinimo staklėmis, kazakam 100, tai kiek domėjos, kol kas rinkoje pačios šustriausias, tai kaip ir tiksliausias ir šustriausias, na, tai jaučiasi, tai labai jaučiasi tiek peilio įstatymė, tiek vartymė, tiek ašmenų, kai sakant, suvedime kampų žymiai geriau, preciziškiau, net to anksčiau savo profesionalumą rodžiau labiau iš rankos išgaudydamas viską ir tai buvo irgi super, bet čia jau dar papildomai, dar geriau bus visi reguliavimai, apšvietimai, vat, matote dabar naudoju čia filmavimui, tai šie reikaliukai tikrai padeda. Plius tiek mechaninis kampamatis, tiek aišku ir elektroniniai kampamačiai, viskas susideda į vieną ir galandinimas būna dar rimtesnis. Tai ką, bičiuliai, jeigu reikia peilių galas, sakykit, aišku, eilutės yra, reikia iš anksčiau kažkaip derintys, nes tikrai galandinimo turiu daug, bet visada kažkaip susiderinam. Na ir aišku, mugės dabar biški tą laiko atima, ruošimai smūgių, pasirašymai, ir aukcionai, va, kaltininkė. Čia, gal nežudykit morkų, pasodins į kalėjimą. Tai jau traktuoja kaip ginklus. Šios peilius traktuoja kaip ginklus, nes žudomas morkos, pomidorai ir taip toliau. Na ir nepasakyti jam, kad čia neteisėtai. Tai va, žodžiu, toliau einame, ką aš jums turiu šiandien pasiūlyti. Kai sakiau, grįšim su didesnė jėga, tai va, matote, šitiek aukcionų aš jums parašiau būtent šiame profilyje, kad turėtumėt ką pasirinkti. Tai turistinis kirvis toks multifunkcinis, tai pilnai restauruotas, atnaujintas, pergalastas profesionaliai bunka peilis, japonas 3 sluoksnių, žiauriai geri peiliai, Damasko plieno peilis, vat, toks labai galingas išgyvenimo peilis, kapoklė, daržovių kapoklė, bus 4 net nerestauruoti peiliai, japonai, aišku, tik japonai, ir bus mačetė, bus galastuvas bus toks rimtas 400 ir 1000 atrodo grūdėtumo, bus parankinis peiliukas vienas ir bus Damasko plieno kapoklė viena. Na ką, bičiuliai, žodžiu, didelį kiekį aukciono aš jums pasiūlau, jums rinktis, kas jums labiausiai reikalinga, dėl ko norite pakavoti ir ką norite įsigyti, laimėti. Beje, vis kuo toliau, tuo labiau sprendžiasi ir mano klausimai, kai sakant, visi reikaliukai, darbai, būtent kuo toliau, tuo labiau sprendžiasi dėl Alfa peiliai puslapio, aukcionų, elektroninės parduotuvės puslapio Google'e. Būtent aukcionai bus
prieinami ne tik man, galėsite tenai už kažkokį tai mokestį dar, aišku, nesprendžiau, bet galėsite ir jūs dėti aukcionus, galėsite tarp savęs dalintis peiliais, kas kam, kur, tai žodžiu, tik tai lieka suderinti paskutinius darbus, atlikti, kad šiandien sustinku vėl su programuotoju, tai gal pavyks jau greičiau kažką suderinti, tai manau, kad mes kylame į labai aukštą lygį ir įtrauksiu į tai ir jūs, kad ir jūs galėtumėt skelbti aukcionus, dalintis savo peiliais. Gal kažkas neprilipo, gal kažkas jau pabodo, norit naują įsigyti, savo seną perleisti, senesnį, kai sakant, perleisti draugui, kolegai kažkam, tai galėsite skelbti aukcionus. Aš manau, kad viskas pavyks su to puslapiu ir bus labai rimtas projektas įgyvendintas. Bendraujam toliau, visada, aišku, palaikantis mane gauna didžiausias nuolaidas, kas perkate, kas dalyvaujate aukcionuose, mugės ateikit, žiūrėkit, bus tikrai nuolaidų, prašykite, sakykite, esu tas klientas superinis ir ką galėsiu, tą padarysiu daugiausiai. Žodžiu, stengsiu dėl jūsų, nes matau, kaip jūs palaikote mane. Ir pradedam aukcionus šiame profilyje. Dar jau labai tą video ištęsiu, bet dar programuokite mano YouTube kanalą Alfa Peiliai ir palaikinkit, programuokite ten, kad prenumeruokite, ne programuokite, vėl iš ryto dar galva tiek nedirba matyti, nes ten matysite aiškesnė kokybė, geresnė kokybė video, nes visi video pareis būtent iš YouTube'ės į Facebooką. Jeigu jūs nueisit tiesiai į YouTube, galėsit pamatyti geresnę kokybę, sakykime, būtent to video, jeigu kažką norit tiksliau pamatyti. Nes Facebookas nuima kokybę YouTube'ės. Žodžiu ką? Gražaus jums ryto, skanios kavos ir iki.